Sveiki visi, esu Edvinas Puidokas, automobilių laužytojas, azartiškas lenktynininkas, mėgėjas, daug ko trokštantis. Taigi darau šitą video vlogą, nes turbūt visiems atsibodo matyti tik onboardus ir nieko daugiau neparodyti ir nepasakyti jums į kamerą. Tai galbūt bus įdomiau ir jums patiems stebėti, ir pačiam man bus įdomu kurti, bandyti išmokti kalbėti tą kamerą, ko aš nepratęs daryti. Ir kas vis tiek esat Facebook'e, mane seka iš draugų, iš pažįstamų, turbūt jau matėt mano postuką, kad su šituo senuoju bolidu baigiu važiuoti varžybose. Jos buvo mėgėjų lygos, su šituo automobiliu važiavau 6 metus. Iš tikrųjų visur važiavau aš su juo, ir į parodas, ir į mitingus visokius, po miestą su draugais pasivažinėti ir į varžybas. Realiai tas automobilis buvo skirtas viskam, o tas, kas tinka viskam, tas netinka niekam. Tai dėl to šito klausimą reikėjo spręsti, bandyti ieškoti kažkokių tai sprendimų. Ir tas sprendimas yra įvykęs. Taigi yra įgytas naujas automobilis, kurį dabar aš jums ir pristatysiu. Here we go, turn it up, let's start. From block to block, snatching hearts and jacking marks. And the police can't pay me and make me. You can have me someday, G. But right now I got my mind set up. Looking down the barrel of a nine, get up. Cause I'm trying to make the payback back to my brothers on the block. Better stay black, and accept no substitutes. I bring truth to the youth, tear a roof from the whole school. Oh no, I won't turn the other cheek. Case you can't see us when we burn the other week. Now we got them in a smash, blast. How long will it last? Till them don't get more cash. Taigi nieko toli nepabėgau nuo savo dabartinio turimo automobilio. Taigi įsigijau Honda Civic 5 generacijos, vienu modeliu naujesniu, 92 metų. Automobilyje yra įdėtas lygiai toks pats variklis realiai kaip ir šitame automobilyje, 1.6, Japonijoje skirtos rinkos variklis, turintis 190 variklių. Tai realiai 10 variklių skirtumas nuo šito automobilio. Bet čia ir yra visa esmė, kad turėjau nupirkti tokį automobilį, gal šiek tiek man gavosi pigiau negu nupirkti, nes kadangi vis tiek planas yra važiuoti R2000 Pro lygos klasėje, kad galėčiau važiuoti tokioje klasėje, man reikalingas 2 litris. Tai planas būtų tiesiog pajusti patį kėbulą, pravažiuoti kažkiek treniruočių su 1.6 varikliu, tam, kad pajusti patį kėbulą vis tiek, kad ir nedaug skiriasi nuo maniškio, bet vis tiek skiriasi ir tą reikia suprasti ir pajusti. Taigi ir sekantis planas bus, žinoma, statyti 2 litrių variklį ir važiuoti R2000 klasį. Tai automobilį įsigijau pilnai ruoštą varžyboms, jame yra sumontuoti jau pilni saugos lankai. Automobilis važiavęs ne vienerius metus žiedinėse lenktynėse. Kodėl nusprendžiau pirkti automobilį ruoštą, kadangi šiai dienai pasidaryti automobilį gaunasi brangiau nei nupirkti. Žinau, kad čia visokių nuomonių apie tai yra ir pats esu ir tokios nuomonės. Kažkuriuo atveju yra labiau apsimoka pirkti ruoštą automobilį. Faktas, kad ruošiant pačiam automobilį tu jį pasidarysi tokį, kokį tu pats jį įsivaizduoji ir pagal savo norus. Bet iš tikrųjų šiai dienai ženkliai yra brangiau susirinkti, negu nusipirkti ir jį pasidaryti maždaug bent jau koreguoti kažką pagal save. Tai dėl to buvo toks sprendimas priimtas, daryti šitaip ir su juo pradėti sezoną. Dabar kokie yra planai? Planai yra tokie, kad šiais 2024 metais neplanuosiu važiuoti jokių varžybų. Geriausiu atveju išvažiuosiu tik į treniruotės, kadangi nenoriu niekur skubėti, reikalingi dideli finansai, jog susipirkčiau, kadangi tai yra viskas keliama jau į profesionalų lygą, tai reikalingos ir aprangos, licenzijos, nauji šalmai, kaklo apsaugos visokios ir taip toliau. Tai yra nemaži pinigai, tokių finansų negaliu iš karto skirti, todėl pradėsiu viską po biškį. Tai iš tikrųjų su šito automobiliu pagrindinis planas išvažiuoti bent kažkurias varžybas, tai tik tais būtų 2025 metais, nes kadangi neturiu nei rėmėjų,
neturiu jokios išorinės pagalbos tokiam tikslam įvykdyti. Tai tam reikia laiko, tam reikia finansų didelių ir visą tai padaryti. Taigi ačiū, kad žiūrėjot, man patiko pasifilmuoti, aš tikiuosi jums patiko pažiūrėti, tai iki kitų kartų.